Labas vakaras, eteryje krašto laujienos. Antradienio vakarą sužinosite. Šiandien slaugytojų profesinė šventė. 11 rajono ugdymo įstaigų vyksta gyvūnų gimnastika vaikams. Telefoninių sukčių aukomis tapo dar dvi mūsų kraštietės. Nevėžio ir Žalgirio B komandų dvikova baigėsi lygiosiomis. Gegužės 15 dieną, penktadienį, 9 valandą, įvyks Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdis. Darbotvarkėje 6 klausimai. Kėdainių rajone dirba apie 400 slaugytojų. Šiandien jų profesinė šventė. Gegužės 12-ąją savo profesinę šventę mini slaugytojai, tarpininkai tarp gydytojų ir pacientų. Tai specialistai, be kurių pagalbos ligoniai vargu ar išsiverstų. Jų slaugytojos ne tik sušvirkščia vaistus, bet ir atlieka kitas procedūras. Jei reikia, ligonį pamaitina, aprengia, varto gulinti, pasirūpina paciento higieną. Tai darbas iš pašaukimo, nes atlyginimai nėra dideli, o darbo ir atsakomybės yra nepaprastai daug. Slaugytojos rūpinasi visais, nuo kūdikių iki garbingo amžiaus senolių. Jų darbo kasdienybėje būna ir iššūkių, ir džiaugsmingo akimirkų. Pas mus kaip akušerijos skyrių naujagimiai ir mamos, tai smagu labai, kaip ir mama sveika, ir kūdikis sveikas gimsta. Ar sunkus yra jūsų darbas? Sakyčiau taip, sunkus. Kiekvieną dieną susiduriam su sergančiais žmonėmis, su jų bėdomis, su skausmu, o žmogui kada blogai, tai jisai ir piktas būna, ir nelaimingas, ir nori dėmesio, nu, bet stengiamės kažkaip visą šitą jam suteikti, aišku, pirmiausiai pagalba fizinė. O paskui stengiamės, kiek įmanoma, aišku, ir psichologinės, kiek sugebam, kad jaustų komfortą ligonis, kad būtų patenkintas. Nu, šiaip visko būna. Na, ir patenkinti žmonės išeina, ir padėkoja, ir nuoširdžiai padėkoja būna, ir supykusių žmonių, visko būna. Ko norėtumėt palinkėti savo kolegoms ir savo skyriaus slaugytojams? Ko norėčiau palinkėti? Ištvermės ir stiprybės turbūt, nes darbas yra tikrai labai sunkus. Ir daug kantrybės, daug ištvermės reikalaujantis, daug jėgų reikalaujantis, ypatingai mūsų skyriui yra sunkus ligoniai, yra paralyžuoti po insultų. Tai mes praktiškai juos visus ant rankų išnešiojam. Vat stiprybės, aišku, savo kolektyvui sveikatos visoms. Ir norėtųsi, kad tas mūsų darbas būtų įvertintas šiek tiek daugiau. Kėdainių ligoninėje, pirminėme sveikatos priežiūros centre, šeimos klinikoje, ambulatorijose dirba apie 400 slaugytojų. Įdomu buvo sužinoti, kaip jų darbą vertina pacientai. Labai gerai. Iš tikrųjų, Kėdainių poliklinikos ir Kėdainių ligoninės, sakyčiau, kolektyvas vienas profesionaliausių, kas liečia iš apskrities, kiek teko susidurti. Neblogai, gerai dirba. Pasakant. Neturite priekaištų? Ne, neturiu. Ar gerai dirba slaugytojas? Slaugytojai gerai dirba, jo. Gerai ateina, prižiūri labai gerai. Rūpinasi jumis? Jo, labai net. Gerai rūpinasi. Šiandien slaugytojų profesinė šventė, ko joms palinkėtumėt? Laimės, kad visą laikį gerai jums sektųsi viską. Sėkmingo darbo, gerų pacientų, kad sektųsi rasti bendrą kalbą su pacientais, turbūt kas yra aktualiausia jų darbe, viską ir aišku, nuo širdžių padėkų iš pacientų. Tęsime laidą. 11 mūsų rajono ugdymo įstaigų vyksta gyvūnų gimnastika vaikams. Gegužės 10-oji yra judėjimo sveikatos labui diena. Tai tarptautinė diena, kurią inicijavo Pasaulio sveikatos organizacija. Jis skirta visuotiniam fizinio aktyvumo skatinimui. Šiais metais Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras visą savaitę organizuoja gyvūnų gimnastiką vaikams 11 rajono ir miesto ugdymo įstaigų. Šiandien vaikai mankštinosi Juozo Paukštelio pagrindinės mokyklos Tiskūnų skyriuje. Gyvūnų gimnastika prasidėjo jau nuo senų laikų, tai būtent yra jogos visi pratimai, visos hasanos. Tiesiog, kad būtų vaikam priimtinas pavadinimas ne joga, todėl pasirinkome gyvūnų gimnastiką. Daugelis faktorių lemia žmogaus sveikatą. Judėjimas yra biologiškai būtina ir svarbiausia sveikato sąlyga.
Fiziškai ugdyti vaikus galima daugeliu būdų, kuriais siekiama vieno tikslo, kad jie tobulėtų, taptų sveikesni, stipresni, samoingesni. Vienas iš būdų šiam tikslui siekti – gyvūnų pozų, judesių ir elgsenos imitavimas. Ši veikla artimiausia vaiko prigimčiai – puiki priemonė fizinių, emocinių bei dvasinių galių stiprinimui. Vaikams bus parinkti pratimai, būtent tie, kuriuos gyvūnus jie geriausiai pažįsta. Tai ką turi namuose, ar ne, tai kačiuką, šuniuką, taip pat lauke, ką gali sutikti, ar ne, gandrą, erelį pamatyti, toliau žvirbliukus, ar ne, jie vaidina. Taip pat tų pratimų metu yra skleidžiami garsai, tiesiog kokius gyvūnas skleidžia, ar ne, ir taip pat elgsena yra parinkta tokia, kad vaikas galėtų save tiesiog ne tik fizinę veiklą savo parodyti, ar ne, bet ir emocijas išreikšti. Kokią naudą duoda tokie pratimai? Yra stiprinami ne tik raumenis, ar ne, bet tiesiog visas vaiko organizmas, virškinimas, imuninė sistema, širdutė geriau pradeda veikti, ar ne, dirba ne tik išoriniai raumenys, bet ir vidiniai raumenys. Taip pat ir gerėja smegenų veikla, vaikai gali geriau susikaupti po tokių veiklų. Ar vaikams patinka tokia mankšta? Na, žinokit, tikrai patinka, tikrai su gerom emocijom atlieka šitą mankštą, na, tiesiog patys įsijaučia į ją. Pratybų metu vaikai konkrečiame gyvūne išvelgia save, pajunta jėgą, stebi savo kūną, tvirtėja fiziškai, pasijaučia tikrais gamtos vaikais. Tai puiki galimybė susipažinti su gyvūnais, perteikti išorinį jo vaizdą, įgyti jo formą, įsijausti į vidinę gyvūno būseną. Tuo pačiu vaikai išsiugdo gražią laikyseną, lankstumą, jėgą, mokosi taisyklingai kvėpuoti. Koks gyvūnas tau labiausiai patiko? Šuo. Pelelis. Kodėl? Nes jis labai grakštus ir iškilmingas. Kaip manai, kuo yra naudinga tokia mankšta? Jis stiprina sveikatą ir kūną. Kas to labiausiai patiko? Manau, kad gorila. Kodėl? Labai patinka, dažniausiai jos žiūriu video apie jas. Ir nu, jos kai laipo po medžius patinka, šokinėja. Vieną video kažkada mačiau, kai šoko į vandenį, labai patiko. Man labiausiai patiko beždžionės, todėl kad aš labai myliu beždžionės, aš kaime turiu savo beždžionę. Savo beždžionę kaime? Kokią? Dandą. Man patinka šunis. Kuo yra naudinga tokia mankšta? Gerina sveikatą, kaulai auga geriau. Koks pratimas tau labiausiai patiko? Beždžionės. Kodėl? Dėl to, kad linksma labai. Ir turiu namuose žaislų daug su beždžionėm. Ar tokia mankšta yra įdomesnė? Taip. Kodėl? Dėl to, kad yra su gyvūnais mankšta. Gyvūnų gimnastikos pratimai siekiama, kad vaikai jau ankstyvame amžiuje suprastų, kad gyvenimas – tai nuolatinė fizinių, psichinių, emocinių, dvasinių ir socialinių aspektų raida. O sveikata – brangiausia vertybė ir asmeninė kokybiško gyvenimo sąlyga. Telefoninių sukčių aukomis tapo dar dvi mūsų kraštietės. Viena senolė neteko 500 eurų, kita 1000. Telefoniniai sukčiai vis dar randa aukų. Šeštadienį ir pirmadienį mūsų rajone nuo jų nukentėjo dvi garbaus amžiaus senutės, kurioms laidiniu telefonu paskambinę asmenis pasakodami apie į bėdą patekusias anukes, išviliojo nemažas pinigų sumas. Viena močiutė sukčiams atidavė 500, kita net 1000 eurų. Policija įspėja gyventojus aklai nepasikliauti telefonu skambinančių žmonių pasakojimais, ypač jei yra prašoma pervesti pinigus į banko sąskaitą, nurodyti savo banko sąskaitos numerį, slaptažodį, papildyti telefono sąskaitą ar perduoti pinigus atėjusiam nepažįstamam asmeniui. Sukčiai yra labai išradingi, jie prisistato policijos pareigūnais, socialiniais ar banko darbuotojais. Todėl būkite labai atidus, neįsileiskite į namus nepažįstamų asmenų, neneškite jiems parodyti pinigų. O jei sulaukiate telefono skambučio, neskubėkite vykdyti skambinančių žmonių nurodymų. Dažniausiai sukčiai žmonės apgauna, pasakodami apie neva nukentėjusius jų artimuosius.
Jeigu gavote tokią žinią, nesijaudinkite ir neskubėkite pildyti sukčių prašymų. Atnešti pinigų arba vertingų daiktų, paskambinkite artimiesiems, pasiteiraukite, ar viskas jiems gerai. Ir jeigu nepasiseka susisiekti su artimaisiais, tai susisiekite su kitais šeimos nariais. Pasak policijos darbuotojų, skambinti savo artimiesiems būtina, net jei skambinantis telefonu asmuo draudžia tai daryti. Geriausia yra paprašyti skambinančio žmogaus, kad jis paskambintų vėliau, o jūs tuo metu turėtumėte susisiekti su savo artimaisiais. Jei yra prašoma pinigų, banko sąskaitų kodų ar papildyti telefono sąskaitą, nedelsdami skambinkite į policiją telefonu 112 arba 02. Būna, kad sukčiai žmonės apgaudinėja siųsdami žinutes apie laimėjimus loterijose ar kokiose akcijose. Gavę pranešimą tokį, nedelsdami susisiekite su loterijos organizatoriais. Neneškite pinigų nepažįstamiems žmonėms, prizus važiuokite atsiimti pas organizatorius. Jeigu sukčiai prašo pervesti pinigus į banko sąskaitą, nesakykite jiems savo sąskaitos numerio, banko kortelės PIN kodo, slaptažodžio. Banko darbuotojai to niekada neprašo. Sukčių aukomis tampa įvairaus amžiaus žmonės, taip pat ir vaikai. Todėl reikia pasikalbėti tą temą su visais savo artimaisiais. Perspėti, kad neneštų iš namų jokių pinigų ar vertingų daiktų, netiduotų jų į namus atėjusiems nepažįstamiems asmenims. Sulaukus įtartino skambučio, geriausia tuoj pat skambinti į policiją ar bent pasikalbėti apie tai su savo artimaisiais kaimynais. Sukčiai yra geri psichologai, todėl nepasakokite jiems apie savo šeimą, turimus vertingus daiktus ar bankuose laikomus pinigus. Būkite atsargus. Sporto naujienos. Nevėžio ir Žalgirio B komandų dvikova baigėsi lygiosiomis. Savaitgalį Kėdainių stadione vykusiose Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos rungtynėse Nevėžis priėmė Vilniaus Žalgirio B komandą. Iš pradžių abiejų komandų žaidimas buvo apylygis. Keletą pavojingų situacijų sukūrė ir Nevėžis, ir Vilniečių vienolikė, bet atakos nebuvo rezultatyvios. Pirmasis įvartį įmušė ir Nevėžį į priekį išvedė Tadas Markevičius. Bet po 20 minučių varžovai rezultatą išlygino 1-1. Antrame kelinyje į tuščius Nevėžio vartus kamuolį pasiuntė Haroldas Vaineikis. Tačiau rungtynėms artėjant prie pabaigos, 11 metrų baudinį sėkmingai realizavo Gajus Kulbis. Rezultatas vėl buvo lygus. Evaldas Kugys dar bandė padidinti Nevėžio taškų sąskaitą, bet vilniečiai jos smūgį atremė. Rungtynės baigėsi lygiosiomis 2-2. Po rungtynių pakalbintas Nevėžio vyriausiasis treneris Darius Urbelionis teigė, kad rungtyniauti tokiu šiltu oru nebuvo lengva. Gavosi nelengvas rungtynės, iš tikrųjų praleidom, sakykime, porą tokių kvailokų įvarčių. Nieko nepadarysi, futbolas iš to ir susideda. Ačiū Dievui, kad sugebėjom išlyginti rezultatą, nes manau, kad pralaimėjimą mes šiandien tikrai nebuvom mirti. Tai noriu vaikinam padėkoti iš tikrųjų už gerą kovą, už atsidavimą ir tikėtis ateityje dar geresnį rezultatą. Šį sezoną Nevėžio vienuolikė yra sužaidusi 7 rungtynes. Iškovotos 3 pergalės, 3 rungtynės baigėsi lygiosiomis ir tik vieną kartą Nevėžis patyrė pralaimėjimą. Šiuo metu mūsų futbolo vienuolikė Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos turnyrinėje lentelėje užima 6 vietą tarp 18 komandų. Po krašto naujienų likite žiūrėti kalbos riečio. Šį kartą laidelė skirta Lietuvių meilės dienai. Akis būna nuo meilės apakę ar apakusios, sužinosite netrukus. Vėliau orų prognozė informaciniai pranešimai. Likite sveiki!